Vyriausybė trečiadienį pritarė Krašto apsaugos ministerijos parengtam projektui, kuriuo numatoma nukentėjusiųjų nuo 1939–1990 metų okupacijų statusą suteikti asmenims, kurie nuo 1990 kovo 11 pasitraukė iš Sovietų armijos arba boikotavo šaukimą joje tarnauti ir dėl to buvo prievartai išvežti į Sovietų armijos dalinius ar priversti į juos grįžti. Toliau siūlymą turės svarstyti Seimas. Ūkio ministras Rimantas Žylius trečiadienį susitiko su Jungtinių valstijų aerokosminės agentūros NASA mokslinių tyrimų centro direktoriumi Simonu Wardenu. Susitikime aptarti NASOs ir Lietuvos mokslininkų bendradarbiavimo galimybės nanotechnologijų, biotechnologijų ir kitų aukštųjų technologijų kūrimo srityse. Gyventojai geriausiai vertina sostinės ir uostamiesčio merus. Tyrimų duomenys rodo, jog daugiausiai 37% apklaustųjų palankiausiai vertina Klaipėdos merą Vytautą Grumbliauską. Antroje vietoje pagal šį rodiklį žengia Artūras Zuokas, kuriuo patenkinti 31% apklaustųjų. Per pirmąjį šių metų pusmetį gyvybės draudimo bendrovės gyventojams išmokėjo daugiau nei 1,4 milijono litų kritinių ligų atvejais. Ši suma nuo pernai metų padidėjo apie 61%, tačiau tik 0,4% gyventojų susirgusių kritinėmis ligomis pernai buvo pasirūpinę draudimu, bet to jie rinkosi keliskart mažesnes draudimo sumas nei prireikė gydymo išlaidoms padengti. Finansų ministerijos skaičiavimais nuo 2012 metų dėl akcizo didinimo nuo 3 iki 5% gali pabrangti cigaretės. Baltijos tyrimo atliktais duomenimis net 29% tyrimo metu apklaustų 15–74 metų lietuvių stresą malšina rūkydami.